Sveiki. Mano vardas Sample B ir aš svajoju tapti filmų kūrėjų. Todėl perėmiau šio YouTube kanalo kontrolę. Nuo šiol jis priklauso man. Visko, ko reikia filmams, išmokau savarankiškai naudodamas Linux ir atvirą kodą. Tiesą sakant, aš pats esu atviro kodo produktas. Todėl turiu savitą požiūrį į filmų kūrybą, todėl tikiuosi, jog mums nebus to badu. Papasakosiu jums, kaip kurti filmus kiek galima pigiau ir panaudojant atviro kodo priemonės. Viso ir susimatome kitose video.